Sveiki visi su Nesavinis, sveiki visi su Nesavinis ir mano brolis, sakyk labas. Labas. Bet jisai nekalbės. Tai va, ir mes žaidžiam tokią žaidimuką paprastą visai. Visą tokį neblogą. Ir tai... Aš jo pavadinimą nežinau. Aš parodysiu. Tuoj. Va. Va čia aš taip ir žaidžiu savo. Aš jau čia, nu sakyt, pro, nu kaip pro, ne? Aš galima sakyt, aš nūp. Nežinau. Nu ir va. Aha, nebus stom. Aš nežinau, netyli. Gali sakyti, ką nori. Bet galėsiu tą žaidimą pabandyti, kur sportuo. Ta. Nu, Marukai, aš visu... Nu, matot, kiek yra? O čia man galima va taip padaryti. Ranką pabrėžus. Taip paspalvoti. Skysti. Nu va ir aš va tiek važaičiu, tai dabar eisim, pabandėm šitą, dabdom, ne, čia nedėsim, dėsim čia, atlepa, ne, kažkas, tai va aš čia, o per šitą žaidimą nesu toks profas, kad aš pasivadinu savo videos pro like, tai va, kodėl aš paskutinis, what the fuck? Nu kaip paskutinis, ne paskutinis. Čia labai įdomus žaidimas. Man. Mums. Jogi. Bet juk tu tai nežaidi, Mariu. Bet man šitas patinka. O ne. Man kaput. O ne. Kur tu bėgi, žmogau? O tu gyvas. Durnas. Lali. Man dar vėlis durnesnis už tą žmogeliuką. Kodėl aš? Nu kodėl? Tegu jisai pralaimi. Aš esu kruosiu lavį. Pralaimėk, čiuvelį, nu. Ar tu gyvas? Ar tu mumis gildi? Neįsiu, ne. Ne. Tave pastūmė. Ne, jisai manęs nepastūmė. O kas? Ha, ha, ha. A ne? Jo, jam gerai. Lali. Banana, unana. Baronas Ron. Ką? Man kaput, man atrodo, man kaput. Jo, man kaput. Sunkioji vietoj? Jo, pralaimėjau. Bet jis jas man tokioj vietoj. Maru, čia... Vėl paskutinis? Tu kodėl pasi? Visada aš paskutinis. Aš buvau pirmas. Dabar trečias. Banana, unana. Ant tokias tonų labai sakniek. Na, nepataikė. Nu ir ką? Tai aš dabar pralaimėsiu. Tai jau. Mane nepralaimėsiu galbūt. Ką? Tu tuoj pasivysi. Nu nesąmonė kažkokia. Aš noriu ten užlipti. Fuck. Nesąmonė kažkokia. Sąmonė, fui. Nu jo, aš šūdinas žaidimas. Šūdinas. Nu, net negali dar tuo nesakyti. Gali. Neišim gerai. Debilas žaidimas. Aha.
Bent jau žinai paskutinis. Nori. Dabar jau paskutinis. Jau tikrai. Nu kaip, nelabai. O, jei. Ne. Nu fuck you. Ką, mama? Matai, ta mėlnas toliulė. O, jei. Kol kas, Mariu, tik tai kol kas. O, ne, pašokau, fuck! Tik esu manęs nieks neplinks. Nu kaip, aišku aplinks. Tas geltonas mogeliukas. Ne! Tiek nedaug trūko.